Gyvename kaip Japonijoje, taip? Gyvenam kaip kur? Kaip Japonijoje. Jo, čia Kubilius taip sakė, jau Japonija žemyn važiuoja, čia yra problema. Taip. Ne, tai aš noriu tokį klausimą užduoti. Kelintais metais Japonijoje, jeigu 45-ais, tai siūlyčiau visiems susėsti atitinkamą lėktuvą ir skristi atitinkamą linkmę. Šitas palyginimas, ačiū Jums už klausimą, šitą palyginimą Kubilius daro kitą. Dabar Japonijos, jisai ką, paima Japonijos ekonomikos kreivę, ne, vienam BVP vienam gyventojui, ne, ir jisai, jinai dabar leidžiasi žemyn. Japonijos ekonomika dabar eina žemyn. Kaip Kinijos ekonomika eina žemyn, kaip gyventojų skaičiaus mažėjimas. Kaip Korejos ekonomika eina žemyn, taip Pietų Korejos ir verkia visi jie. Ir kaip daugelis, kaip mūsų ekonomika eina žemyn ir tik tai na, ten skaičiavimo dėka, o, tarp kitko, apie skaičiuotoją, kad papasakotum, kuodisgi tapo partijos nariu. Va, tai vat, lygiai taip pat, jisai tada lygina su BVP vienam gyventojui Lietuvoje ir sako, o, žiūrėkite, mes pasiekėm, ne, tą vietą. Jisai tik tai nesako, kiek gyventojų sumažėjo, ne, BVP tam mažesniam skaičiui paskirstai, ne, tai vienas momentas yra. O kitas momentas yra, kas skaičiuoja tą BVP ir kiek nuo to BVP tenka tam vienam gyventojui. Tas vienas gyventojas to BVP negauna. Jisai gauna mažiausią atlyginimą. Pasakykim žiūrovam, kad labiausiai šoktelio BVP tuo metu, kai Grybauskaitė priėmė sprendimą, Šimonytė esant finansų ministrė, skolintis brangiausiai reiškia, iš tų amerikoniškų bankų. Nu, koks skirtumas iš kokių bankų? Svarbiausia, kad beprotiškai brangiai. Tai štai, gerbiami žiūrovai, kuo brangiau skolinamės, tuo didesnis BVP. Tai čia naivu galvot, kad jie galvoja apie mus. Čia jie galvoja apie save. Ir aš noriu grįžti prie Taivano. Žinok, man dabar kilo toks spėjimas. Jau net nespėjimas. Aš jau dabar pasiruošęs netgi šitą savo mintį, kaip įrodinėti, kaip teoremą. Nuo pat pradžių matyt vis dėlto buvo suplanuota afera su Taivanu. Ir tai nebuvo galvojama apie jokius likimus Lietuvos ekonomikai. Tiesiog žinant rytietišką mąstymą, ten pasiūlyti Lietuvos politikam 1,5 milijardo tam, kad galėtų padėti dabartiniam prezidentui, kuris yra, reiškia, nenori jungti su Kinija, ir atsispirti jam. Dabartinis prezidentas nori. Bet oponuojantį partiją norėtų didesnį, glaudesnių ryšių su Kinija. Tai aišku, tie žmonės, kurie aplink yra dabartinį Taivano prezidentą, jie galvoja, kad nu, jų ir ekonomika, sakysim, jų kaip čia, jų ir fabrikai gali atsitikti kaip Hongkonge, ne, viskas, ir ekonomika perės į didžiosios Kinijos rankas. Tai jiem 1,5 milijardo yra ne pinigai pasiūlyti, jie tikrai gali, tai nėra amoralu, tai yra normalu, todėl kad tai nėra kišis, tai nepasiūlo 1,5 milijardo krepšio, ne, nu, nežinau, vadin, vagono ar tenais, ar refrižeratoriaus pilno tų banknotų. Ne, jie pasiūlo, mes įliesim jūsų ekonomiką, o mūsų šitie konservatoriai su 500 turtingiausių žmonių, kaip tai supranta, tai mes įliesim į savo įmonės. O jų įmonių įmonės jau tos pinigus išgrinys ir atneš pilkiesiam kardinolam, kurie išnešios, reiškia, Lietuvos politikam, ane, ir bandys su jais daryti kaip su Visocku ir jo ten to adjutantų padėjėjų pagrindinių bendražygių, ane, tai jie atsispyrė, o kiti ir atsispirs. Bet to pasiuntė, jeigu tu sakai, kad Tučko siuntė, tai ne tą pasiuntė, reikia siūsti kitą, kuris gali krepšyje pinigus atvežti. Aš čia nenoriu pasakyti, kad Visockas, aš jį pažįstu, Visockas, manau, būtų atsilaikęs, bet yra, kur su krepšiais atvažiuoja. Tai ir Lietuvos politikai tai tapo norma. O ką daro ten, pavyzdžiui, regionų partija? Ne, taigi siūlo pinigus tiesiog vat, mūsų partijos nariam, už tai, kad perėtų pas juos. Nu, nepasako, ar tai bus grinaisiais, bet nu, mesgi Lietuvai gyvenam, nu, ką mes mažiau, kaip čia, nesuprantam. Tai aš noriu pasakyti, kad Taivano afera greičiausiai ir buvo suplanuota kaip didžiulė piniginė, kuri padėtų įveikti žmonių nusivylimą 24 metais ir amortizuoti tą galimą pralaimėjimą. Tai dar klausimas, beje, čia su tokiais pinigais galima 20 mažų partijų steigti, arba kokį kandidatą į prezidentus išjungti,
arba kandidatą, reiškia, didesnės partijos kažkokią komandą išjungti. Beje, pažiūrėk, reiškia, ką daro konservatoriai. Aš apie pašnekėjęs blogai ant regionų partijos nenorėjau pasakyti, kad jie yra blogiausi. Norėjau pasakyti, klausykit, nu palikit ramybę į mūsų partijos narius, nesielgit kaip konservatoriai, reiškia, jūs negražiai elgėtės. Nu, nesinaudokit ir jūs sąskaitom suvedinėti. Aš jokių sąskaitų nesuvedinėjau, nes čia pat aš tą regionų partiją ir apginsiu. Pažiūrėkit, kokią kiaulystę konservatoriai iškrėtė, reiškia. Paėmė ir panaikina, ir panaikins nebejotinai, reiškia, Pinskaus vienmandatė. Paima dabar Širvintai su Molėtais yra viena apygarda, Širvintų dalis yra mažiau gyventojų negu Molėtų, bet Molėtose tai Pinskus turi įtaką, nes smarkiai žmogus sąžiningai dirba, tai aš ką nuo jo pasakyti, aš jokių sąskaitų nesuvedinėjau, Pinskui nesąžiningai dirba merė, ne? Ir dabar ką daro konservatoriai, negali jų įveikti, matyt pilkiai kardinolai, kurie pas jos lakstė, nieko, arba nelakstė, arba nedryso, jeigu lakstė, turbūt kaip Visockas jos atstumė, bet ką daro, jungia Širvintas su Ukmergė. O Ukmergiai tie nei Pinskuvinė, nei Pinskus balsų, nu, tokios didelės įtakos, kaip Molėtose neturi. Tai užsienė čia nuo 19 amžiaus šitas metodas taikomas. Jeigu negali politinio oponento įveikti, kai turi valdžią, pertvarkė rinkimo apygardos ribas ir turi terminą gerrymandingas. Gerrymandingas. Na, koks skirtumas, vis tiek yra klastojimas tai. ir išsidirbinėjimas. Tai va dabar įsivaizduok, prie šito, reiškia, su šitais, va toks yra valdymas, gazina, šantažuoja, atima vienmandatės, ne, iš Petro Gražulio atiminės mandatą per apkaltas, vienas, dvi, trys, ne, iš Žemaitaičio atiminės, ne, iš Pinskaus atiminėja, reiškia, apygardą, tai tų, kurių negali nupirkti, tuos naikina. Nu, o išvardintos menų, aš manau, negali nupirkti. Čia, nu. Dabar tu man paaiškinkit dar vieną tokią fenomeną. Čia kas yra dabar? Kuodis Sinekūros vėl siekia praradęs vietą Lietuvos banke, nes dabar taip. Konservatoriai, jisai nieko, kaip aš supratau, nepranešė, bet konservatoriai praneša, kad Kuodis patenka pas juos.